Aš jie apsikovotų, čia pažas pradėtų, kad ten nulėtų. Blė, kaip jiso man katapultų atsistoja ir ta kėdė, bum, į kolą man. Bet nieko. Kur va, kiek galvoji, filmuojam rakelį ar ne? Tai gerai, zaibis, gerai, kiek galvoji, reiktų mane, Stonku, kiek tokių kaip aš, kiek mano kopijų reiktų, kad rolą išjungtume? Ringi, jis ne. Gali kampą atsistoti, jis gali atsistoti kampą ir tipo, žiūrėk, ir netikė, ne, negali jo apsupti. Netikėtai? Ne, netikėtai, aš vienas gali, ne. Su Irglu, iš galo. Aš nemanau, kad aš tai iš vienos bankės galėčiau šių. Tu man duotum, sen, tu man tokį šotą duotum. Ta, kur pliukai, kur atsijungi. Sen, mano... Žiūrėk, į... Ne, aš tai siūlau, žiūrėkit, dar taip, mano pabandy. Kumštį, taip, pasiimk mano, va taip, kumštį, kaip per filmą. Žiūrėk, kaip Matėjus, blėt, kumštį su... kaip vatkytai, kur va. Senė, jis mano, jis va čia tas atvejs, kur, žinai, kur sustabdo smūgį. Mid... Džekičiano. Iš toj, maksimaliai. Oh. Aš sakau... Jeigu aš būčiau aš, su mano pasportavimu, su mano gebėjimais, man reiktų keturių. Man reiktų keturių manis rolai. Žinau, kaip kovoti. Keturių tavęs. Keturių, nes... Kodėl keturių? Gerai. Kad du, tris laikytų ir vienas jungtų. Ne, ne, kad vienas po kito eitų, tipo, ne? Ne. Vienu metu. Vienu bet, apsupt, bet negali apsupti. Tipo, rolas per sieną stovi kampe. O aš ir... Ir aš... Bandai pagauti. Ja, ja, ir tok, gerai, aš jau kočiau pirmą ant mėsos, žinai, toks... Aš visus keturis valdau, žinai. Jo, aš jau bėgus. O kitas išgavo jau štovės. O, skrenta. Nes salam spirčiau. Aš manau, kad būtent jis viens kitam pasimaišytume. Katleris, viens iš jų katleris, na, aš einu paėsti, kažkam paėsti. Ne, tas kur... Sėdėti nieko nedaryti, filmą nueiti, žiūrėti, dar kažką, ne, ne, keturių. Ne, bet geras tas antras iš kojos, puf, aš tada susilenkiu, tada iš kelio. Aš, žinai, kai aš pulčiau, pirmas pulčiau, išsibėgėjus iš drakaškės, bandyčiau kuo daugiau temidžių padaryti. Aš esu mani, kur būtų. Aš galiu parodyti. Bulet, bet tai tavo pėdą patėm tada. Deflekt. Ne, tu supranti, kad aš prapiščiau, nes aš pradėčiau žmenį. Aš net nežinau, kaip reikia, blėt. Oi, blėt. Kokį veidą nutaisyt, ne. Nu ką, pradėsim? Susikaupkit. Susikaupkim. Gerai, kiek... O kas galvojat, jūs laimėtumėt vienas ant vieno? Blėt, Stonk. Nes šiaip daug žmonių, žinok, savo... Nu, čia būtų statymai, būtų kokį šiam ant kiemą. Aš statyčiau, kad Stonkus kažkodėl tai. Žinai kodėl? Tai, kad aš jeigu... Ryčas geras. Prasileiščiau, blėt, jau nebegalėčiau susikaupti. Žinai, taip, jau pasiduočiau morališkai viduj. Aš irgi ne. Aš, ne? Aš, ne, aš nieko negaliu tu tęsti. Tu man kovingesnis esi, blėt. Nežinau, žinok, aš... Ne. Kiek reikėtų manis, kad jis du privėjo? Bet nuo komandai... 12. Tave reikėtų tiesiog iš 9 aukštų, kad pasirėtų mėtyti. Aš turėčiau gyvus kinus būti. Vikingai, blėt. Keturi ateinu. Kol jūs, blėt, pribaiginėjat antrą, trečią, tas ketvirtas turi vieną gerą. Ne, tas žinai, kur būna mažas, kur mes einam priekį ir visus, žinai, atjunginėjam ir tu toks iš galo su peiliu. Ne, tai su peiliu, blėt, žinai, ir vieną man jaučiu galėtų ištekti. Nu. O ką imtum, ar peilį, ar beisbolo lasdą? Į kur? Vienas ant vieną. Death match. Peilis ar beisbolo. Nu, žiūrint, kokia turi būti pabaiga. Žudyt? Jeigu death match. Death match. Tai peilį. Peilė, ne? Vienareikšmiškai. Aš tai dėl malonumo. Nes ryčas geresnis, ane? Ryčas geresnis, bet tu supranti. Ir gynyba. Bet sen, jeigu tu pisi pirmą, nepataikai, tu antrą jau nebegausi išsimoti. Nes, bet tu netgi, jeigu pirmą, supranti, gali taip suvisuoti. Jeigu jis ten rankas, sen, atstato ir tave. Mėščiau, rankas stato ir tave už gerklės paima. Na, taip, viskas. Ir viskas. O su peiliu, sen, esu matęs per video, kaip Kinijai, tam bičas. Ne, mačetėm, ne, va taip, dviem mačetėm, nu ne mačetėm, ateis peilio atsimušinė. Čiopinimo, ne, neatsimušinė, jis pasiėmė du tuos gatvėj, pribėgo per kitą ir tas sugriuvo. Supjaustė? Tu žiūrėjai tokį video? Ne, aš Facebook'e skrolinau ir žinai, kai įmeta kažkokį su security cam, man labai įdomu tie security cam video.
Ir vienas toks išėjo. Tas... Taip, o šiaip užpalimas buvo, ar tai koks scenarijus? Ne, feikas. Kažkur Azijai tikrai buvo. Wow. Tai tipo... Aš nežinau, kodėl YouTube yra. Tipo Šaulino vienuolis. Ne, ne. Ne, sen. Nusikaltelis ten, ne? Jo, jo, jo. Bet susiginčia kažką. Bet tokie mažiukai, 2 metrą, aš kam, žinai. Čik, ta, ta. Aukštai dar palyginus. Kašiorai, kašiorai, jo, kinės rinkai. Nu ką? Ką? Ir vėl tie patys senai. Pradėjome ir ginkui. Pilotas yra, dabar yra podcastas, numeris pirma vienas. Serija. Pirma serija. Pirmas sezonas, pirma serija. Sezonų, nežinau, arba bus 0 sezonų ir bus 700 serijų, arba gal... 12 sezonų. 12 sezonų. 12 sezonų. O po kiek tavo nuomenį sezonas bus pas mus? Nu, vienas per savaitę, kiam aštuoni, nu, grubiai, kiam laidų. Kiam. Tai tu metam kiam. Duodi sezoną, tipo? Manau. Ai, gerai, cool. 9 mėnesiams, vasarą, kažin, ar dirbsim, va? Be šansų, vyrai. Be šansų. Ne, vienas ne. Per mėnesį, jeigu išėjai. Ne, vasarą, aš sakiau, galėsit laivus. Galėsit šitis mikrafus aš sakau, į Nidą, pavyzdžiui. Aš sakau, laivus daryt. Ten yra mikrofų. Live show. Tam, nerengu. Jūs kurva iki lapkričio bent atidirbkit su manim. Patemkit, girdit su manim dirbti iki lapkričio. Mano tempais. Aš kaip pasakot, kaip prasidėjo viskas, man tas sako, pradėjom dėliotis podcast, sako, tu nori daryti? Aš sakau, jo, noriu. Gerai, tai aš dabar nuo šiol tau kelsiu rogelį. Keliu visus dabar. Aš tik tau ir stonko keliu. Jo. Nes... Pastebėjau. O kaip ne, prakat? Jo, visi kiti yra nesamoningi pasiūlymai, bled. Jums siūlo vest dalykus, renginius. Tau stand-upus. Man, blėt, siūlo kažkoks nesąmonis, blėt, visą laiką. Paskui, aš ir žiūriu toks skambina, žinai, 3 kartus. Aš visų pirma, jeigu man vieną kartą skambina kažkas ir neparašo žinutės ir neperskambina, reiškia, nereikėjo manis. Tada aš suprant, kad manis reikia, kai parašo žinutę, kas normal žmogus. Jeigu nepakeli, parašai labas, aš ten iš Alanka, Svetlana, blėt, noriu nusfilmuotum filmukę. Gerai, aš tada atskambinu. Būna 3 kartų skambina, tada aš tokiam žmogui dažnai perskambinu. Dabar skambino nepažįstamas numeris prieš porą dienų. Ir žiūriu prieš 3 metus, man, du, žinai, kai žinutės žiūrė. Dabar, 2.14 renginį norėtumėm, kad pravestum. Tai iš kažkokią elitazą, nu, varėjau. Sakau, ne. Parašiau tiksliau, nevedu. Bet čia ne renginį reiks vesti. Čia labai įdomu formatas, galvojam. Vis dar neskambinu, nes dar žinau, kad be reikalo tik skambinu. Parašiau, tai gal vietoj vedimo norit, kad padaryčiau kitokius pasikalbėjimus jūsų renginį. Aha. Aha. Sako, gal galėtum... Ai, tu atspėjai? Jo, jo, okay. Atspėjau. Kaip jie sugalvojo naujo formatą? Aš jau žinau, kas čia rašė, nes ir mane bandė patrakti. Čia per praeitą savaitę, ja, ne? Ir sako, sakau, tai kodėl... labai... Ja. Labai konkrečiai norim jūsų, nes nu, labai gerai vedat pasikalbėjams. Nu, šiaip logiškai, jeigu darai pasikalbėjams ir nevedėjo, kuris... Geriau už Zemkauską vadovės. Nu, to aš tikiu. Ar jiems, ne, jų konceptui gal geriau tenkčiau. Nežinau. Ir sako, galėtum Ambrazevičių kalbinti. Nu, tipo, kad tau įdomu būtų, nereikia, nes aš sakau, tai įmonės darbuotojais kalbinti, ne, gali savo draugą, kokį Ambrazevičių. Sakau, jeigu kalbinčiau iš humoro klubo, sakau, tai humoro klubus, jo, zaibys, nes mes galvojam tarp humoro klubo pasirodymą ir tarp kitokių pasikalbėjimų. Sakau, Bartuševičių kalbinčiau. Jo, Bartuševičius negali tą dieną. Sakau, tai ne man per man siūlėt, sakau, tai esmė, kad jūs man nesiūlot pirmam, ar ne? Tai susinepatogina. Bet būna tas, man labai jokinga būna, kai mes važiuojam, pavyzdžiui, su Rolandu mašinai vienoje praeitais metais, paskambina, labą dieną, matau, Rolandas šneka telefonu, labą dieną, ten pasišneka kažką, ne, sorry, negaliu spektaklį turi tą dieną, 3 sekundės, jis skambina man. Labą dieną, mes čia pagalvom, įmonė labai norėtų jūsų renginį. Ta pati. O gal žinot, ai, negali, o gal Stonkus numerį turi? Stonkus sėdžiu šarimą. Renkit, pakalbėkit, yra ir taip buvę. Yra ir taip jo buvę, kad paduoda ragelį, šnekė iš karto. Bet įdomu, kiek prieš tai buvo dar paskambinę. Kam dar, pavyzdžiui, aš manau, jūs... Tas Saulius Jankevičius, mitybos grandiniai. Ne, seniai, jūs mitybos grandiniai aukščiausiai esat. Aš... Tololo mitybos grandiniai aukščiausiai. Jis top predator yra. Solo vėl ves pradėjo, vėl... O ką jis daro šiaip? Veda kažkokią laidą apie... Idėją su Ikea. Ne, idėją su Ikea daro. Ir dar kulinarinė laida. Kulinarinė, nes aš kažkai mačiau, nes mano draugas tas Vilius, Viking the Sheep. Le maistas.
Lemaistas. Na, vis, bus. Dar nenoriu pabėgti nuo tas temas dėl pasiūlymų, blėt. Dėl kolos prigėriau čiaburėkų. Ai, tarp kitko, mus remia Šopeno čiaburėkai. Šopeno čiaburėkai. Ir žydiniai. Būti galėjinės čiaburėkai studiją. Stonkus, blėt, remia jūs čiaburėkai. Mes gavom 30 eurų maisto pavai. Mes jau galvom, pirmoji serijoje turėsim remėjų, kuriuos leisim ekrane. Ne, mes galvom, kad turėsim logotipą. Gal mes galvom, kad išsileisim pilotą. Vis dar neatsintėt, kur čiaburėkų. Nu tai gerai. Duok. Rakutis toksai nukastas, bet biški gal net ir suvalgytas. Rakuči, mes čia kur filmuojam ir minus 12, tai filmuotai sustriukė čia brieką šaltais pirštais. Gal taip gražiau atrodo. Va, pritraukim Ilonos Šopeno čia briekai. Čia briekas su aviena, vienas mėsa, kvietiniai miltai, vanduo, druskio prieskoniai. Čia briekai, tai viskas, ko man reikia. Jo. Nu atsikaiskit dabar gražiai. Eteri? Nu taip, stonkus. Aš galvau, kažką turėsim, gal Adidas pirmai laidai remėja. Tai ne, apsirengis Adidas. Aš apsirengis, bet man taip kaip nepaskambinu. Mes atskirai pasiėmėm už tai remėjai. Nu, ar čia marėko dar? Aišku, su Adidas. Girdžiu, kadžiūris. Blet, aš kiekvienoj fotki Instagram'e su Adidasu, blet, dar negavau jokio pasiūlymą. Mes pasirūpinsim. Ai, gal skambina, bet nekėliau. Na, žinai, ką galvau? Gautum šitas skambesnis? Šitas va vienas. Ne, žinai, dar kas skambina. Tada, kai tu mane aną savaitę paleidai prie savo namų ir aš laukiu taksą, skambina, siūlėm filmuot La Familia serialę teledą. Eik tu. Na. Gerai. Tapala, La Familia. O lietuviai ten visi kas filmuojas? Jo. Ten lietuviai, man atrodo, daro juos užsieniečiai. Latviai gal, nes atsimenat, kur buvo prieiti turtuoliai kažkokie. Reikia, jo. Ten irgi, bet ten buvo Latviai visi. Bet Lietuvoje filmavo tam dvare, ne? Man atrodo, kad jo. O dabar, tai ir Dexteris Fletcheris, atsimenat, filmavosi šitas reklamose, bet dabar nebesi. Nebesifilmuoja. Apie pasiūlymus šnekant, čia mes dabar apie renginį šnekėjom, aš visai nesineigavau. Man išėjo iš kadro, alkanas vyras. Nesuvalgyk viso remėjo. Taip, čia tas čiaburėkas buvo vienas ant trijų. Galima garsiai pasakyti, kad tu pasakyji. Man, kažin, ar girdėjasi, nesigirdėjo, sako Rokas. Gerai. Pasakyk garsiai. Kaip dabar jautiesi? Biškai kaip pirdo laižas. Nes, tas, blėt, ant... Avienos skonis? Rebaluota. Nes avienos skonis? Nu, aš, blėt, nusiplav greičiau. Ai, koks jausmas po to, kaip gerai, pažai. Gerai, man greičiau nusiprausti. Ne. Pasakau. Apie tuos pasiūlymus, tai... Čia dabar Olka, prieš prasidėdant, kur tu žiūrėjai... Duok atgal. Lėtų ant gilimo vandai. Padarės dar traukėlę. Jis nusiprausė gilimo. Gerai, čia vanduoj. Nesiparėm. Būtum matys, kaip jis įprausės, kai kilimo nėra. Sen, aš nesuprausėsis su abiem kojams sėdėdamas duše, blė. Aš jį pasiemu už kartą. Pas mane yra vonė, aš persilenkiu tiesiog. Bambas išsivalo viską. Seni, klyną pakreuklę nusipraus. Kaip tu sakai, kokiai vadinasi šitas dušas? Pirato dušas. Visi naktį tu man pasai proto, kad aš šikną nusiplauju pas to kreuklę, jeigu tu dėl maudaisi. Aš neleidžiu savo šiknos plaut pas save, blėt. Ta prasme, aš viską išdeginu, blėt. Jisai pas mane tiesiu šikną pakreuklę. Kur aš, blėt, dantis valau su to kreuklį šikną plaut. Sudauk, seni, fekalinių, blėt. Tas pats, kas veida papers, blėt. Aš tave pas tave primyšį kreuklę, na. Nieko baisau. Aš jas pastėjau. Aš esu, bet tu esi stalčių primyžęs šitą. Ai, apie, žia, apie pasiūlymus. Pasiūlymus šia, kur tu skaitėjai apie Kubilą. Kad atsintė kubilai. Labai geras pasiūlymas. Taip dažniausiai, kai jeigu kažkas siunčia, tai iškart būna įrašytas piniginis kažkoks dalykas. Yeah. O čia geras pasiūlymas. Išskirtinis variantas jums išsimaudyti su 14 žmonių. O tu žmonės jie duoda ar pačiam reikia atsirinkti. Atveža kubilauti. Eiks, tada. Tave iki kubilo, kur dar sėdi 14 žmonių mirksta ir tu. Sveiki. Nusifotografuokite, kelkite čia mums. Tai Kubila, ką tu mantelės gavis, nesąmoningiausia reklamuoti? Reklamuoti. Instagram'e. Ble, šiaip nieko tokio debiliško negaunu.
Aš tik vėliau norėsiu papasakoti pasiūlymus vesti, kur studentai rašo, mokiniai, žinai. Okei, okay, tai tada einam mano pats įdomiausias. Eva? Nu, Eva, nu toks keiščiausias iš tikrųjų. Aš iš pradžių perskaitęs galvoju, ai ne, tikrai nereklamuosiu. Ai dabar persigalvoju? Bet dabar persigalvoju, žinok. Dabar? Dabar, ne, ne dabar, čia prieš kelias dienas. Kai galvau, kad apie tai per podcastą pašnekėsiu. O persigalvoji dėl to, kad parašė, kad tu 5 štukas siūlo? Ne, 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 pasiūlė tik tai tą daiktą. Davai. Tai ir šiaip, galvoju, kad būtų zaibys pareklamuoti. Ir dabar jau reklamuojam. Tai yra Tuputis LT. A, gavau rašytą. Gavai. Seniai jo. Aš ir skaičiau. Aš irgi galiu perskaitys. Hey ho, sušauktuko. Eju. Eju. Esame naujas ir inovatyvus prekinės ženklas Europoje. Tuputis. Tai tualeto kėdutė sveikesniam ir greitesniam tuštinimuisi. Viena mintis, vien mintis daug ką priverčia nusišypsoti, tačiau vieną kartą panaudojus sustoti nebeišeis. Paleidžiam. Tu norėsi su tuo pačiu ir valgyti, ir sėdėti automobilyje. Jeigu norėtumėt išbandyti mūsų produktą, norėtume jums padovanoti vieną originalų tuputį į namus. Kaip jie galvoja dabar, aš pradėjau galvoti, kaip man reikėtų, nu, taip, reklamuoti, sėdė ant tūliko, pasidėjęs. Ne, nu, ir tave nufotkina. Ir tave nufotkina, jo. Ten yra fotkės, bet labai įdomiai fotkės pas juos yra tame tuputyje, kad... Tai čia tie tuputčiai yra naktipadžiai? Aš neįrodžiu. Tuputis yra, tai tu sėdė ant klūzo ir tau yra kojum paaukštinimas. Ir tu gaunas taip, kaip tu natūraliai... Taip, va taip, va. Natūralia poza. Aš galiu, blė, senia, aš gaunu, va, taip, tu tai čia hemorojus taip atsirado, ne. Blė. Ne, ne, ne. Natūrali poza yra kaip, kai, nu, kai nebūdavo tualetų, kad žmogus atsitupia ir tada geriausiai išeina, ten tie visi aha. Reikalai pro tiesiai žarną. Nu. Tai va čia šitas susimuliuoja. Nu, tai, klausyk, bet jeigu gerai išeina, susimuliuoja. Reiškia gerai ir įeina? Gerai. Gal verta, blecha, tu tuputį paimti? Aš aisti tuputį paimti. Žinai, kur yra tos pagalvės jogos? O, sen, jėkingiausiai, kad reklamuoja žmogus džinsai. Ant tūliko uždaryti ir tuputis. Ne, nu tai kaip, tai kitaip. O tu žinai, kur yra pagalvės jogos pagalvėlės tokios avalės, kur, kur ar ten patrenuoja, išmasažuoja, tipo. Nu, tipo, slankio, tokios apalios turitinės, tokios turitiniukai. Tai jos realiai yra raulas. Pipisimo pagalvės, blė, tu padedi mergą, paguldai ją, pakiši šitą čia, kad šikna tik jorą iškilt viską. O tu tokį turi? Blėsios brangiai kainuoja, aš tą pagalvę paprastą paėm, kur veido, bet kur pato miego naktį, blė. Aš 200 nemokėsiu už pisimą pagalbą, kažkokią, blė. Kur du rūbs džempą padėk, blė, tu pilsas pat ką. Bet tu porno esi... Šampano būtent tu. Porno esi matęs, blė. Nu, visada padeda tokį, žinai. Yra netgi tos taburėtės tokios, blė, žinai, specialios yeah, skirtos. Yeah. Iš kur aš jį žinau? Aš žinau, bandai gal nustebinti žmoną, kad... Bet sen, tuputį, aš turiu chatoj tuputį. Žinai, kas yra tuputis, tai kas turi vaikų, turi tuputį. Tai yra laiptelis jo, vaikui. Jo, viskas jo. Mano tuputis. Bet aš galvoju, jį pasimsiu, paprašysiu, kad man atsiūstų. Tai... Bet tai, jeigu jums, tai aš mačiau, jis vedinis yra, Hebra, padarykit vardinį, kad būtų Mantas Tonkaus profesionalus tuputis. Jo, tuputis. Vežiojas visur su savimi. Viešbutis vežiojas. Pagalvė ir tuputis. Žalgirio arenai tupučiai visur sudienis, bet tupučiai tiesiog o kam pagalvė, o kam pagalvė? Ne, čia Katleris pasako. Ir Raideri bus įrašyta arenai. Ta prasme, tupučiai ir pisimas pagalvės. Ten, kur, kai darysim Žalgirio arenai, negalės po to eiti ten mišti jokie jankūnai, niekas ten Stonkus bus užkaltas su Žalgirio arenai. Šarui leišiu. Šaras vienintelis gali ateiti pamėti. Ant tupučio. Jau matau, kaip susiteina. O nėra pisarui tupučio. Stovutis ten. Stovutis. Kad galėtų pasiekti. Žinai, pisarui turėtų būti į sieną atsiriam ir pagalvę čia. Yra. O yra. Naktį ne, gali... Nesi myžęs tokiam pisarė? Aš ne. O kur? Bet aš esu galva gali į pisarą tremti? Ne, į pisarą, o į sieną. Ne, į sieną yra pagalvėlė. Tu paralonu. Atvarai atsiriam. Kokios viešbučiai. Bet iškotėje yra ir... Ne. Aš tai buvau Vilniuje yra kažkokiam pabe, kur tu atremi galvą ir myžį. Aš tikrai esu matęs. Airija ar Škotija, kažkur Lyce, nu kažkur Londone, kažkur tai vat, Anglijoje, kur tai buvo barai, toks, kur aludės grinai ir tu ateini, taikinės, vartai taip pastovi ir kamuliukas, ar tiesiog vartai ir va toks šūdas. Ir tu atsirimi ir žaidi, fulė.
Ne. Okay, nu užsienė aš su tai prigalvoju. Žiūri, žiūri ir patogu. Ir patogu. Tai aš žinau, kad būna primirštant žemę. Nereik man sakyti, tik aš nežinau dėl higienos, seni. Aš, kadangi, nu kiek, metro aštuom aukštė, ne, yra, aš tikrai garantuoju kažkas... Ai, savo kakto. Ne, seni, kažkas tikrai bandė... Galvoja, myžą ir galvoja, ar apmyšiu aš tą pagalvėlį, ar ne, blėt. Aš Lietuvoj tikrai kažkas bandė. Su ta kakta yra ten, kad tų myžalų nerasitim. Aš pažįstu bičą, kuris bandė savo burną prisimyšti, ar nieko? Sturgėlą, linkėjimai tau. Už 100 eurų gal? Blėt, seni, lėlį duok 100 eurų, jis pabandys, blėt. Story padarys. Pasiūlis su Jonu. Nematai man telį lėlę, to story paskutinio? Kaip tau? Su šaltibarš Nes... Tau jokinga, pavyzdžiui? Mane. Man ir... Tau būtų jokinga, kai tau 16 buvo? Būtų. Būtų jokinga. Būtų jokinga, nes man džekiasai buvo jokinga. 16 jokinga. Yeah. 16 matai, džekiasai, blėt, prie ledo kiaušus prisišaldo, ne, blėt... Džekiazai savo bybį darydavo, jiem būdavo chujau, jie nedarydavo, kad kažkam chujau buvo. Ne, jeigu nors jie jūsų yra, daužydavo, yra. Tai bent jau ant tų šūkių paskui pavaikščiodavo arba atsiesdavo. No. Nežinau. Nu, nu, kaip, neišbaigtas, aš manau. Ne. Neišbaigtas projektas dar, kaip ir mūsų. No, yra kur tobulėti. Jum nesiūlo dar šimtadienį vesti? Blet, siūlo ir siūlo. Aš tai vesdavau. Man jau vasarį, man jau dabar pasiūlė vasarį 14 ves šimtadienį. Ir žinai, blet, nu, čia gal netraši, žinai kur, nu, gal netrašysit, čia gal net nepatogu klausyti. Tai gerai, jeigu galvoji, kad nepatogu, tai ir neklausk, blet, nes ir yra nepatogu. Bet žinai, blemba, klausti, ne, nu, nu, žinai, nieko nekainuoja, bet tai pat paklausk, jeigu bus teigiamas atsakymas. Bet supranti, dabar aš visiems tikrai, ne, aš ne vienam netrašinėjau tokiam, nes aš per dieną gaunu, blet, 3 pasiūlymus vest šimtadienis, nors nekart nevedžiau, nežinau, iš kur jie traukia, kad aš vedu. Ir dabar I'm the asshole, nes aš netrašau tam žmogui. Nes, pavyzdžiui, jis parašykėm dar Ambrazevičiui, Bartuševičiui ir dar kažkam, jie visi jau čia trašė. Aš vienintelis netrašiu ir po to šulį kalbės, blėt, Katleris, kur va vienintelis netrašiu. Nu, nes, tipo, nenori vesti už 60 eurų, blėt, jau tenoji šimtadienį. Nu, ar Ambrazevičiui šimtadienį vestu irgi nežinau. Jis atrašytų, nes jam per mėnesį vienas toks pasiūlymas buvo. Nu, aš... Vienas žmogus parašė. Ir žinai dar ko klausyt, koks jūsų valandinis atlyginimas? Seni, tai ne už valandą mokyti. Tai gerai, aš dabar pasakysiu vakaras štuką eurą, ne? Tai gerai, tai kiek čia valandinis gaunasi? No. Nu, tai valanda 200, tai gerai pusė valandos. Bet, ne, pusė valandos, o važiuoti reikia į Mažeikius 4 valandos. No. Bet tu supranti, kad čia yra... tėvų bairiai, nes jie vis tiek visi vaikai gauna iš tėvų babkes, tai jie su savo, tie tėvai, kurie absoliučiai nežino, kaip viskas vyksta, kokios kainos įkainiai, jie blėt su savo pra... O tai kokios šią sąlygą, o tai kas no. įeina? Kas įeina, nu, tai jo. Imi, jeigu tu įimi, imk arba blėt kažkokį ten už 400 eurų didžėjus aparatūrą. Kuris 4 valandų programą turi su 13 žodimų. Ne, blėt, ir no. kitą rytą da daktaro persirengęs, blėt. Kurvos, blėt. Su šampanas, taip, dėktinė, blėt. Daktarėlis, pagydyt. Tai, nu, keliamės. Ir aparatūra. Kitas vykras taip daro, man atrodo, ne? Kas, Mikaitis? Na, nu, Tiškevičius tikrai taip daro. Antrą dieną, man atrodo, nevedo. Nes jeigu man buvo, jo... Pas tave gimt 30-am buvo, jisai. Bet geriausias baris tas, aš vis pasakau visiems. Kaip sako jūsų Hebra, linksma? Nors kokia linksma? Jeigu pas mus buvo vedėjas ir 9 valandą vakaro vedėjas sako, atsipšu, aš tikrai reikalingas. Nors tais, blema, manu, kur irgi parašo. Labą dieną, tai kiek kainuoja ten provestuvio vedimas? Parašau. Čia su aparatūra ir didžėjom. O ko, aš, kas ne, aš parašau, kaina? Čia su aparatūra ir didžėjom, nesakau, čia su karbonadais, blė. Ir jos jūs man duosim. Plius karbonadai, šitas man plius karbonadai. Pirmiausia. Pavyzdžiui, nenoriu vaikui rašyti štuką eurų šimtadienis, nes jų biudžetas ir 200 viskam gėrimam, piričiai, blė, ir parašau. Ten, žiūrint kokią mokyklą, nes jeigu Vilniaus mokykla, tai... 200 štuką jo suknelė. Biudžetas ir vakaro pabaigai. Man seni Vilniui nesiūlo nieko vest. Man jeigu siūlo, tai mažai iki Utena. Ir žinai, kas, visada kviečiu motivacinis kalbą sakyti, tipo, kaip pasiekėt ten, kur esat. Taip. Ir visada kviečiu ten, kur gyvenime nesu buvęs. Žinai, Aglonėliai. Iš Aglonėlių, blėt, mokyklos parašyti. Žinau, kokias man tai žinau, kita kalba. Čia yra jau tavo, kaip pats tu norėtum. Žinai, nes tarkim,
Nu, aš dabar linkęs važiuoti tokius dalykus. Ne, nebūk asos, bet tu gerai, ne, jis reikia suprasti. Tu nevažiuosi. Tegu žino, tegu klauso, nevažiuosi, nevesiu viešu. Bet tu esi, tiesiog, neturi automobilio, nežinai, kaip ten važiuoti. Dabar tau labai daug problemų pasidaro, žinai. Ir motrolerį. Nu, ir tu tipo nevažiuosi. Dabar paims man kokį vairuotoją, blėt, iš Vilniaus. Dabar reiks 3 valandus sėdėti bazarinti su to vairuotoju. Ir dar po to veš naktį, dar reiks su jo bazarinti. Tai daug tokių yra dalykų, bet jeigu tu žinai, pavyzdžiui, aš savo esu pasakęs, bent kartą per mėnesį pas kažką tai apsilankyti ar kažką tai padaryti nemokamai. Taip. Tai, matai, tu, tau namie nezaibys būt, blėt. Nu, man, pavyzdžiui, zaibys. man zaibys būt. Tomkus zaibiausi dabar namie. Vienas, ką nori, tą daro. Taip. Ne vienas būn ir su vaikais. Ne, nu būn ir vaikų. Būn. Tai dar fainiau. Tad zaibys būn. Bet aš būnu zaibys. Man zaibys suimys. Tai dėl ko mes ir darom. Pasibėjai, mes to podcast filmuojam, net nedadam internetą. Mes pats. Aš garantuoju, net neįrašinėjai tos kamerų. Rakelis sėdi, skrolinas. 100 eurų mokam, kad tiesiog pasėdė. Kad bandys pažvengti publiką mūsų. Jo. Tai jungtų nors. Nakus tas arenas, blėt. Rakelė! Jo. Šita, o dėl, aš irgi pritariu rolkai, iš tikrųjų dėl to nemokamų nuvažiavimų labai yra naudinga ir ypatingai, kai matai, kiek vaikams tas yra. Bet, nu, kai tu nuvažiuoji tokius, a, kur aš važiavau visai ne, praeitais metais? Toliau buvo, man atrodo, Šalčininkai. Jo, Šalčininkai, kur net Bliad, nu taigi lietuvių kalbos ten nėra, nieks nekalba. Sako, yra, atvažiuokit, žinok, yra keli lietuviai. Ir aš išsilikę, bliad. Ja, aš nuvažiuoju, kaip jiems zaibys ten buvo, kaip jie ten. Bet keščiausias dalykas, kad po to prie manęs, kai 13 metų mergaitė, kuri laukė prie mašinos. Neauku. Sen žiauri neauku. Ir tu supranti, kaip provincijai jiems nėra ką veikti, iš tikrųjų, tokioj gilioj provincijai. Ai, kad tiesiog žiūri tave. Jis žiūri mane, mama kažką. Sako, gali duoti savo numerį man? Eikstina. Sakau, ką darysi, nieko galėsi paskambinti tau. Ir tokiu va žvilgsniuku, ne? Sen, su tokiais žvilgsniukais, kur tu jau 13 metų galėtum. Sen, vien paėmis numerį, tu jau gali sėsti. Taip, bet. Surimčiausias. Vien, kad tu jau kolibėjus. Surimčiausias dėdais gali. Aš jau. Išsiaiškintum, kiek tokių, kaip tu reikėtų, blėt. Jo, sen. Numušti kokį rimčiausia. Galvą. Sužinojom, kieno ten dukra buvo. Ne, aš manau, kad niekieno. Ne, nu jisai sėdi kartu, sen. Aš manau, kad ne, arba sėdi. Ne, kas jau sėdi. O gerai, kaip kelių jin atrodė? 16 buvo? Atrodo kaip 16, kur, bet aš supratau. Jasninkas. Jasninkas. Paimi numerį. Jau varysi. Paimi, jau patogas varysi Šalčininkas. Ne, ne, apspėjau ir pabėgau. Ne, bet, pavyzdžiui, nuvažiuoti, mes esam buvę Mažeikiuose, žinai, ir atvažiuoji, ir mokytojas, ne mokytojas, mokiniai sako, pas mus į mokyklą, mokyta mergaitė dirbus atsimokiusi, baigusi pedagoginį ir grįžo atgal į mokyklą. Mm-hmm. Sako, per 20 metų pas mus mokykloje buvo du žmonės. Viena, kad kažkas politikas atėjo, ar ten ne, kažkokia moteris padalino prezervatyvus apie saugų seksą papasako, antrą kartą atėjo kūnigas kažką papasako apie pirmą komuniją. Apie, kad sekso nėra. Neegzistuoja. Per 20 metų du žmonės, žinai, ir mes atvažiuojam. Mokytojas iš vis išsigandusios nesupranta, kas čia bus, mokiniai patenkinti. Ir baigėsi viskas. Mokytojas sako, o čia kaip? Sako, aš pirmą kartą matau, kad vaikai po skambučio net nesujudėtų. Žinai, jie man tiek buvo įdomu ir mokytis jam paskui dėkoja, vaikai dėkoja, jaunimas. Patenkintas. Aš mažiai irgi netrašiau. aš vieną kartą buvau savo šuliai, nes mūsų mokykla daro ten dvyliktokai. Kiekvieną mėnesį buvęs mokyklas kažkoks, ten, kas, nes pas mus, nu, kas iš Panežiai stojo, tai iš mūsų šulio. Jau žmogu kojo. Jo. Stojo. Pas mūsų visokių ekonomistų, hujonomistų, blė. Geras lygis. So. Ir kiekvieną mėnesį daro sutikimą su moksleiviai. Ir tipo, sako, visą laiką darom dailės kabinete, bet nu sutarėm, kad tu atvarysi, norim daryti tako zalį, kur keturi. Ir sakau, ne, nedarom, nes aš nenoriu kažkokį, kaip evento kažkokį, nes aš būsiu įpareigotas, blėt, kažkokį bairius pasakot, žinai. O čia aš noriu, sakau, jokios aplinkos, kad žmonės nebijotų klausyti, nes prieš 400 žmonių tu bijai klausyti klausimą. Taim. Nes iš tavęs žvengs po to 400 žmonių šuhujovo klausimą. Čia, tegu žiūri, dvyliktokai, ar vienuoliktokai, vareva, ir jie visi hebra ir klausinės klausimų. Kuris geriausiai mokės ir vienas iš vaikų namų. Prizą laimėjęs.
mokytojų vaikai ir vieną ant vaizdo. Tai buvo taip, kad atvariau, nu, pilna buvo tenai. Nu, kiek galėjo tilp žmonių, ten stovėjo žmonės, ten dailės kabinės, ten pakila tokia kul, žinai. Pasakai visai zaibisai, man patiko, nes prisirašiau temų, bet žinai, aš esu tas, kur man nu, neįdomu monologin 30 minučių, man zaibis pasirašinėti, jo. Tai pradėjau aš jų pats klausinėti vidury, neišpasakau visko, ką pasiruoju, ir kažką pasakoju apie šulę, apie mokytojus, pasdavoju mokytojus ir einu direkt, taip tyliai pradaro duris, žinai, toks tipo, aš, manis nėra, žinai, einu ir aš taip pasižiūrėjau į... Ir va tai Balčikonio gimnazija išgelbė man gyvybę. Tiesiog aš apie visai kitą kalbėjau. Visi, blėt, va taip, pradėjau. Ai! Nes, prasme, jis įėjo, aš kalbėjau, blėt, čia mokytai, ten lietuvų mokytai, ten tokia, nokia, blėt. Ir jis įtikėjo, aš sustojau, žinai, o, žiūrė, gerbėm Dambrauskas, žinai. Ir, ne, aš sakiau, tai ir jeigu ne Balčikonio gimnazija, aš turbūt gulėčiau dabar kažkur grevy. Blet, visi, tipo, nes buvo 108 padarė, viskas, darėjau kažką užtumtą mokytojų, bet jis suprato, pažvengė, žinai, ir aš ten toliau nuėjau savo temą. Tas, kur užėina, ir štai dėl ko aš ne, myliu jūsų mokyklą. Maladėjo. Ir išnešu direktorių, aš išnešu. Jo, ir štai dėl ko aš myliu. Šiaip, nu, zaibys mokyklą, jeigu būtų direktorius rodas, nebūtų. Gerai jaučiausi, bet ne tiek, kad kartu. Ne, žinai kas, man ta mokykla reiškia kažką, žinai, aš noriu, blėt, nuvaryti, mano nuotrauką senį, kiekvieną rugsėjo mėnesį aš gaunu iš tuo metinio. Kabinėte, mano nuotrauką. Kaip, blėt, kaip Lukošenkas sukabintas. Senį, metalį, tų kvadratinių, tokių. Tai čia tas Balčiko. Jis man sako, ne, labas rytas, jis sako, man tas visi Katleris, ir tada tik atsisėda. Ir mano yra, aš buvau tada dažytis plaukais. Taip. Tokiais šviesiais dažytais plaukais. O tu žinai, kad mes turim lygiai tokias pačias šukuos, mes tuo pačiu metu. 12 išleistų. Irgi, dažyti plaukai, pas mane tokie poilgiai. Va čia va skirimas pas mane va čia buvo. Vienėje plaukui čia, kitai biškiai viršų ir va čia. Tai va, pas mane lygiai tas anime, blėt. O su karaliukais buvai? Blėt, fotkiai ne, bet panešiodau. Aš žinai, kaip vaikščiodau, turėjau juodą su ilgom rankovėm. Maikė ant viršaus. Atviršus marškinėje, traito tik į čia, tas išlenda iš apačios ir viena saga, matosi po apačią, kadangi nėra kūno jokio, nu, ta prasme, jokio raumenų tonuso, nulinis raumenų tonuso. Tai juodas tas va, kur čia išlindės, pats juoda, ir laikraštinis printas buvo, žinai, kur kaip laikrašti raitas tas. Juoda laikraščio? Juodas laikraštis, juodas visas tas ir baltas raidas, nu, tu, tipo, išvas. Matrica. Ten, ir languoti marškiniai. Karoliukai. Mane leido niekada nešiuoti tokios šukosnos. Mano tėtis buvo pareigūnas, seniai. Visada striklį, trumpai. Ką šiaip ar blaugai? Ką tu, boba? Na. Seniai. Baisiu, ką? Aš tai... Nu, bet užaugai, va, blėt, karinį. Jo, tai savaitė. Samonė, seniai. Ryte, hop, visus lovas pakloju, tur. Ja. Nu ką, baigėm, ne? Ne, baigėm. Ne, tai gal pradėkim. O tai nebuvo savo šulį, niekad grįžę? Aš labai... Mes kalbėjom apie tai. Apie mokyklą mes sakėm, kad... Gerai. Bet aš buvau... Ne, aš sakau, ar grįžę į mokyklą po daug metų, taip. Prasme... Jo, buvo, man atrodo, kalbėjom prie tempą podcast'ą. Jo. Šitą pilotą. Buvau pas mokytoją pasakau. Jo. Mano mokykla... Tai gerai, vis tiek neišeis tas pilotas. Mes galim tą patį kartuoti. Išeis, paleisim. Mano mokykla buvo vidurinė mokykla, aš išėjau paliko 10 metę, tada mano klasiokas mama direktorė įtarimų už korupciją, gali būti, kad uždarysi kalėjimą. Dabar? Liko 8 metų, man atrodo, blė, sodų vidurinė. Duchų mokykla. O šitą... Išdaužyti. Apie karinį tą aš nekėjom. Šiandien girdėjot sirenas. Jo. Blėt. O ką, gerai, pavyzdžiui, aš žinai, ką kodau, man saugusiam žmogui, blėt, reik daryti kaip sirenai. Aš noriu pasakyti taip. Aš vakar išgirdau per žinias, kad bus nu, visos tos pratybos. Okay. Ir laukiu šiandieną, kada išgirsiu sirenas, kada gausiu telefonę, notifikations, alertus. Nu, žodžiu, kada viską gausiu. Buvau visą laik centre, buvau Bernardinų sode, buvau, blėt, katedros aikštėj ir tada atvažiavau čia pas jūs. Nieko.
Ta prasme, nieko niekad negirdėjau, nei vieno, nei notifikiškišėjšino. Man skambina, radiją, bet pakėliu. Prezidentas. Asmeniškai tau pranešau. Gitanys. Gitanys. Negalima, žinai, kad, pavyzdžiui, aš gal galiu dabar išduoti mažą respublikinę paslaptį, bet, pavyzdžiui, kaip įsidarbina, nežinau, ar galiu pasakot, administracija prezidento nauja. Jie gauna tipo prezidento telefono numerį, bet negali įsivesti kaip žodį prezidentas. Okay. Tipo jo. Nes, o gali įsivesti kaip Gitanas Nausėda. Ne, nu vardo, tipo prezidentas negali rašyti. Gijan. Turi susitvoti. Gijan. Ne, seniai, nežvengit. Bus kaip selui paskui, blėt. Kratys hatą ištisai. Seniai, o gerai, dabar tu man paaiškink Nainio, ne? Nainys buvo per, blėt, inauguraciją. Taip. Jisai ten rėmė, nu, tipo, jie draugelė ar kas ir kodėl jis buvo per inauguraciją? Jau, tas nebuvo. Nu, jūs, kai buvo Dalia Grybauskaitė, tai jūs kartu būdavo. Bet mes, matai, kaip mes buvom už saugio, ir esam už saugio Lietuvą ambasadoriai, kur važinėjom po mokyklas. Taip. Ir čia žvengia būdų. Ne, ne. Ne, ne, ne. Jūs dirbliai. Aš ne iš to žvengia. Ne, ką, jau, ką nori toliau pasakyti. Gali pasakyti, ką aš toliau noriu pasakyti. Ir tiesiog, kaip aš suprantu, aš taip, pavyzdžiui, buvau apolitiškas rinkimas. Nes prezidento, ar už nieką aš nebuvau. Grybauskaitė irgi buvo ambasadorė už saugio Lietuvą. Ar idėjos iniciatoriai? Autorė. Ne. Tai baigęs Džiovanis galvoja, blė, reiks prezidentų palaikyti. Kaip čia prezidento institucija ir kaip čia dabar paliks. Jisai palaikė, jie, žinai, jisai palaikė ir jie netgi, man atrodo, susirašė Facebook'e. Ne. Jo, jis padėkojo, ačiū, kad tu mane palaikėjai mano rinkimų metu reikalingų momentų ir štai tau kvietimas paspausti man ranką. A, gerai, o okay. tu man dabar taip pasakyk, tu birželio mėnesį, kokį jo yra, kokį Nainio sistemą yra, jisai Seni, pabūna... Seniai, vaikštum aš trejau. Ne, mes jį pasikėsim, sveržysim, mes apatys paklausim. Jo. Jisai Nainio pasinausėda į inauguraciją ir pada po trijų mėnesį duoda ignelį 5 eurų, kad šaltybą šlėkta sudūrė. Dabar esmėm pasirinkim vieną kelią, žinai. Arba ne, dar... Senio, kad tu esi Rotary klubo narys. Aš esi Rotary klubo narys. Jonas yra Rotary klubo narys. Bet Pasvalio. Nežinau, kokia ten, bet nu... Tas... Ką jie daro, blė? Čia tie akmens skaldžiai visokie? Mecenuoja. Masonai, blė? Ne, jie yra mecenatai įvairiausių kultūrinių vaikų ten ir panašiai. Ir... Turtingų žmonių klubas, kurie iš savo babkių remia taip, daro kultūrą, kažką... meną daro gerus darbus. Taip. Ir tu su... Pavyzdžiui, meną ir remia Igną. Iš tų babkių, kur surenka, Rotary kur turėtų, turėtų skirti vaikamis į anstavkį. Deda, kad šalti. Tegul pats papasakos. Tiesiog aš noriu pas Jonai nedaryk tokių dalykų, jau biškai per senas. Ta. Aš jam pasakiau šiandien, sakiau, žinai, nu Ignas, tai tegul daro, jisai, no. žinai, nėra kažkur tai no. kažkoks ta pribuotas. Nes Lelis jau vis aštuntokus, vis mokyklus jau čia Lelis apažiavo jau. Nu, nu jau ne, ir tai ten, kur jis įprašė, atsiprašau, gal galiu atvažiuoti. Tikrai nekvietimo. Nu, gerai, pažiūrėsim, ką Kadleris atrašys, jeigu jis negali. Vėsim, lėdžiai. Sako, a tai kas tai, gerai, mes, gerai mes, tai. Palikit jos ramybę, aš tai aš nebūčiau... tau nejaukų. Jo, labai, labai. Trečias radistas, tai esi. Panelė. Visą gyvenimą bet... jenkis buvo trečias radistas, dabar tu esi trečias radistas. Jenki, gali pašneikėti. Jo spektaklis išeina, Jenki. Jo, o kada? Sienu. Ne to pažymėt, kai savo išėjimu. Jisai vaidina su Cicienu. Jo, jisai vaidina. Man jau išėjo, man atrodo. Ne, išėjimas spalio, neatsimenu. Tai kaip jau? Ne, spalio aštuntą išėjimu. Neįsi. Gali mano mamą ateiti. Aš, aišku, būtinai premjero, jo, būtinai, su visą hebrą. Aš tai eisiu būtinai, eisiu, pirksiu biletą, eisiu tikrai pažiūrėti. Aš irgi seniai, eisim, aš ir ne dėl tos, kad sakau, blėt, kad čia chujovai bus. Ne. Tai man labai įdomu. O Cicienas jis vaidina, ar jis išėjo? Ne, jis vaidina ir Jankis, ir aš kaip suprantu. Nes man Cicienas yra nuofigienas aktorius. Ar ne? Aktorius ofigienas. Ten, yra trys aktoriai, į kuriuos visada žmonės. Cicienas, Savickas, Brūžas. Ne, nebūtinai. Aš tavęs nelaikau aktorius, nu, tu daugiau negu aktorius. Tai aš tave entertainerį laikau. Entertainer. Jie yra aktoriai. Nu, žinai, Brūžas yra aktorius, Cicienas yra aktorius. Tai... Visi tas pats kursas, man atrodo.
Jo, jo. Bet jie, nu, jie... Edriukas tik tai šokius. Su Vidmantu kalbėjau. Turi turėti vieną iš jų trijų. Nu, čia mano išvada buvo, bet... Taip, čia visų. Kad filmas, kad filmas paėtų, turi vieną iš jų trijų turėti. Kitaip ne... Jei dar Jankauskaitę gauni. Ir gaunas, jeigu gauni Jankauskaitę ir vieną iš tų trijų vieną filmą, pelningiausias filmas Lietuvos istorijoje. O nes Jankauskaitė su Giedrius Savicku, ne? Nu, pizda būtų. O kodėl, kodėl, pavyzdžiui, jūs matėt tarp mūsų berniukų ir tarp mūsų mergaičių filmus? Tarp mūsų berniukų mačiau. Kodėl, pavyzdžiui, vienas blėt virš milijono uždirbo, kitas buvo nuo virš milijono minus. Nes, nu, tarp mūsų mergaičių, nu, nežinau. Žinai dėl ko? Bobas nėra jokingos ekrane. Taip. Vis pirma, pradėt, filmas prasidėjo 20 bet minučių. Bet čia netgi suprantit, nuo štukytės ir nuo tos kitos aktorius. Pavyzdžiui, moteris žiūri, moteris, Gossip Girl, tenai, pavyzdžiui, jos ne dėl humoro žiūri, jos ne dėl humoro žiūri, jos žiūri dėl intrigų. Pasakyk moterų komediją, kurią moteris žiūri. Nėra tokių. Ar yra bet, pavyzdžiui, bet kodėl tie serialai taip žiūrisi, o filmas ne? Gal da bus šitas Hustlers, ne? Ten komedija ar ne? Su J-Lo. J-Lo. Nekomedija, jinai ten stripa. J-Lo ar J-Lo? J-Lo. Jennifer Lopez, Lopez ar Jennifer Lawrence? Lopez. Jennifer Lopez. Lopez? Lopez, Lopez. Jo, nu dabar... Jisai, neberelevant yra. Kui, Cardi B ir J-Lo. Senai, jinai vaidina, tipo, ultra ten kažkokią seksualą. Seną, tipo, tripa šokėja. Seną kurva. Kaip jinai atrodo. Tai dabar... Ta... Su tigriniu printu. Tu man nepasako, kad jis tripakšo. Tu eisi J-Low pažiūrėti filmą? Ne, aš sakau, kad... Katleris, tu ieškojau... Gal tas toks sudegink, blė, tos 10 eurų? Ieškojau atitikmens, moterišką komediją ir kažką, bandžiau prisiminti kažką. Tai komedija, ne komedija. Vienintelis buvo geras, kur moteris, solkestas buvo Bridesmaids. Va ten buvo figieno komedija ir vyru ir moteriai, nes buvo daug temų paliestų. Man white chicks, blė. White chicks. Ten rasi, ten... Pats geriau. Nes ir vyrai bobom persirengę. Ir dar... juodi baltais persirengę. Juodi baltais persidažė, vo. O. Niekam nerasis. White chicks, bet tikrai nekinės. Labai trumpas video buvo. Ne, labai trumpas video buvo. Ai, white chicks. Apie 7 minutės. Jo, jo. Filmas. Amateur you white chicks. Jo, mes apie ką nušokom labai temą. Apie sireną. Ne, aš tiesiog nežinau, ką daryt, ką, ble, jeigu išrimto, nieks neperspė ir tipo, bla, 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 ble, bet nesigirdė. Drill, tai va, būtent nesigirdė, man tai niekur nesigirdė. Aš girdėjau, nes aš gyvenu ketvirtam aukšte. Nes tu, ble, gyveni prie karinio bataliono. Bet kur ta sirena iš vis yra? Vieną. Televizijos bokštą, ble. Ant pačio žiūnės. Žinai, kur aplijęs. Jeigu televizijos bokštą. Vėjas, nu, užkapėna po 2 dienų vėjas. 7 minutės krentu nuo televizijos bokštą. Nes aš buvau spaudos rūmose, tai irgi nesigirdėjau. Ten labai reikia iš tikrųjų sirenų. Sen, ten visus bunkeriai yra, sakė, po spaudos rūmais. Gali būt? Nežinau. Sakė klajumą, nu klajumą, žinai, šiam 4% pataikymo procentai. Ten ne bunkeriai, ten tiesiog rusiai. Sakė, yra, nu kažkai būna, jis vadina bunkeriai. Eik. Nors jis nebuvo viršuliškis, jis sakė. Nors pas mus ten visur bunkeriai. Nors viršulai, koralai, visi tie, tai man atrodo, yra vieni bendri tuneliai iš vis po visais tais rajonais. Kiek aš žinau, karoliniškių gyventojas vienas senas pasakojo, kad įlendi vienoje vietoje, išlendi Lazdynuose. Tai čia tokia... Čia kanalizacija vadinasi. Vilniečių pramoga. Šiluminiai mazgai, va. Šiluminiai mazgai. Ai, šiluminiai mazgai. Nes po Akropolio kalnų, kad yra bunkeris karinis, tai yra faktas. Taip, mes ten esame dusovkę darę, kur užmūryta viskas. Taip, yra Akropolis ir kur yra geležinė vilka, ta sankė. Ir netgi yra tie įėjimai. Yra įėjimai, jo. Ir, pavyzdžiui, jeigu pastebėkit, kalbi telefonu ir jeigu važiuoji į Akropolio kalną, visą laiką dings ryšys. Visą laiką dings ryšys ir vėl persi. Suka. Taip, gerai. O nu ko, nu kam ten? Bet ten galvom. Bunkeriai šiaip skirti galvom valstybės. Nes mes va tokie lochai. Žmonių. Mes tai... Kiek?
Priklauso nuo bunkerio, bet, pavyzdžiui, Dubingiuose aš esu buvęs prezidentiniam bunkerį. Esat buvę tam? Ne. Viskas. Durns, aš prezidentas nesu matys. Aš Grybauskaitės nesu matys gyvai. Vis dar per 50 metų, blėt, jos gyvenimo. Tai ten yra prezidentinis bunkeris. Senas dabar jie iš savo lėšų prižiūri. Ir labai kietai viskas padaryta, bet senas. Tipo, kanalizokas yra padarytas, virtuvėlė, posėdžių kambarys, ginklinė. Tipo, ir 200 žmonių gali išgyventi savai. Savaitę galėdavo, arba mažesnis kiekis žmonių gali trumpiau išgyventi. Bet bairis yra tame, kad galėdavai iš to bunkerio visam Vilniui elektrą išjungti. Ir būdavo switchas vienas, telefonas... Kaip per žaidimus, ane? Tai įsivaizduok, per žaidimus tos, ane, kur paėmė, paspaudė X ir... Now! Vilnius wow. išsijungia, viskas. Dabar būtų tas skrienas. O kiek saugo žmonių tą switchą? Ne, dabar jūs nebeveikia. Bet, pavyzdžiui, jūs pastebėjot, kad į Molėtus važiuojant kelias, jis yra padarytas, kad tankai galėtų važiuoti. O man, klo, jums sakė, kad ten padarytas, kad lėktuvai galėtų lėti. Ir lėktuvai, bet tankai yra padarytas. Aš kiek žinau, kad ten buvo normalus asfaltas ir nulužinėjęs ir paliko tiesiog betono plokštį. Ne. Ten tikrai su paskirtim, nes jeigu tipo puola kažkas, iškart oro uostas bombarduoja, tai tu turėti slaptų oro uostą. Tipo, kad kelias turi būti pritaiktas. Seniai, mes dabar realiai rusam visiems išduojam, kad lėktuvų molėtų plentų gali lėktuvų. Jie nežino. Jeigu klajumus žino, rusų šnipai tikrai žino. Bet aš to nesuprantu, seniai. Jeigu daina iki tokių lohų, kaip aš informaciją, tai kaip gali rusai, kurie dirba ministerijai, tikrai yra koks rusų šnipus ministerijai dirba. Girdi, tie amerikonai net nežino, kad rusai turi Sirijoje bazių. Man turistas kažkada pavežė mane iš darbo namo. Sako, va, dėl ko amerikonai nesikia, žinai, jie labai tom globaliai, kuri nežino, kas Šalčininkos vyksta, bet žino, kas Sirijoje vyksta. Jie, va, dėl ko amerikonai nelenda, ne? Nes jie nežino, kad yra Sirijai rusų bazės. Kaip tu, kurva, furistas, žinai? Iš kur tu, asilė, žinai, apie bazės kokius? Jeigu nieks Amerikoj su geriausiu žvalgybu turbūt pasauliu, nu, su rusų konkuruoja, nežino, o tu, na, į kitą vizdą jie. Ką ten vežiai? Aš turiu brolį. Baldus, blėt, vežiai tą bazę. Ne, aš... A tu žiūri gal su baldu, žiūri šitą? Su Sasha Baron Cohen? Sasha Baron Cohen. Baron Cohen naują tą serialą per Netflix'ą? Ne, nežiūrėjau. Kaip vadinasi? This is America, ar Made in America, ar ne tas... Ne, Ali, ar kažkas tokio. Ne, blemo, kažkoks... Ali G. O nėra, kad kokybė, hujovo. Tokio kaip Don Tru. O nėra, jis su geltonu. Rodo 60-osius metus, kai... Serialus vadybė? Jo, Ai, apie šnipus, apie žydų šnipą. Taip. Bet jis ne... Jis ne save vaidina, jis ne Baratą vaidina. Ne, bet komišką vaidmenį ar... Rimtą vaidmenį, bet momentais... Rimtą, blėt, draminį, sakykime. Rimtį vaidmenį jis yra už visą manį. O tu negalvoji, kada rimtam spektaklį suvaidini? Suka. Kad, jisai vaidina psichologinės komedijas, kaip Tadas Vidmans yra apibūdinis šitą žanrą. Dramą. Na. Ir geras serialas. Ir tenai tam serialiai jisai kaip siuntė informaciją namo. Viniodavo Sirijos laikraščius kasdieninius, jie apviniodavo baldais, su baldus apviniodavo laikraščiais ir dar nuo traukyčių viskai pridėdavo ir siūsdavo atgal į šalį. Pažiūrėkit būtinai. Klausėkit, o gerai, jeigu... Serialas dabar rekomenduoja kaip lohas. Ne. Pradedam. Skriu, žinai, kad nebeturi ką šnekėti, kai Netflix'ą pradedi serialas rekomenduoja. Kebra, o kur pistumėt, jeigu iš tikrųjų sprogtų Astravas ir čia hui neprasidėtų? Kažkiek Černobylio serialas padėjo. Senior, aš Aistį, blėt, aš taip Aistį užgrūzinau, jinai nežinojo apie Astravą. No. Nu, žinojo, elektrinė nesuprato. No. Sakau, tu sprendžiu 35 kilų. Ar, nu, matosi. Iš televizijos bokšto matosi. Iš televizijos bokšto, nuo Gedemino kalno, nuo kažkur matosi. Sakau, atominė, blėt, brandolinė elektrinė stovės, blėt, Černobylis tokia. Ir stato Baltarusai, ir kurva. Ir stato tie pats, blėt, Černobylis. Tie pats jaučiu, kur statė Černobylis. Likvidavo, padarinius dabar stato. Kas išgyvena? Tos pačius pohų visi. Seni, kaip tu gali nebijot, pavyzdžiui? Nu, kaip tu gali nebijot? Aš suprantu, kodėl Landsbergis tiek daug bijo. Aš irgi bijau. Nes čia kaip pisto... Nu, ir žinai, kas liūdniausia? Kad seni, Vilnius būtų negyvenamas suka metų, blėt. Daugiau. Ne, forever viskas. No. Forever. Tai įsivaizduok, jeigu patenka į vandenį. No. Viso. No.
Į Kanaleiką. Į Nemuną, sen. Ne prie Nemuną stovius? Nieman. Ne, iš Baltarusijos Nemuną. Bet kokio atveju. Ne, tai manau, kad užtektų to nebesies, sen, kai jis sprogtų per naktį, ateitų debesėlį. Kur tu pažiūrėjo, kur yra Astravas šalia Vilniaus, tai iš Baltarusijos Nemunas ateina, bet jis eina iš... Palik sieną ten. Iš apačios. Nu, bet Dzūkijoje ten. Liktumėt, kaip suprantu, apie likimą nėra kalbos, kad pasilieka. Senė, jeigu snikt pradės, aš pisu iškilti. Ant kiek neprisireit. Šitą aš galiu iš Lenkijos daryt, blėt. Va tą, ką aš čia darau. Vis ten aš juos įkvėjęs. Lyt pradėjo, aš jau galvoju apie kitą šalį. Blėt, tikrai. Jo, šis išpiltus. Jo, vis da. Sako, ar tu gins lyg Lietuvos senė. Iš 3 dienas daugiau negu minus 20. Aš jau pisilau. Aš jau Lenkijos pėdus. Ką tu kalbi? Kalnuosi, sėdžiu, blėt, kaip lūšnai. Bet liūdna, aš būdavo momentas, prieš 3 metus, man atrodo, kai buvo ta visa prasidėjęs... Tas pats jau jo, baisumas. Visas baisumas Ukrainoje ir kiekvieną dieną kalbėdavo per žinias, kad gali persimesti jo. Viskas į Lietuvą. Aš kiekvieną vakarą, senį, užpildavo benzo iš vakaro. Klasika. Ir tu, ne? Būtinai. Užsipildavo benzo iš vakaro ir senį visą laiką, pirmas dalykas ryte žinios, prieš miegą žinios ir pasai viskas vienoj krūvoj vietoj. Blet, kaip aš irgi buvau išsigazinęs, nes vaikai buvo labai mažiukai dar tada, blet, galvoju, ginklą čia nusipirk dar kažką. Bet žinai, koks pas, pavyzdžiui, vidu širdimą koks yra, nu čia bus nieki, aš noriu išvežti jos ir tada grįžti. Taip. Vat taip man norėtųsi. Ok, eitum gint. Blet, jaučiu kažkiek. Aš bandyčiau, aš dirbčiau prie propagandos. Aš ryšinė. Aš būčiau ryšinė. Kad jis dirbtų virtuviai, sakė, įkvėp dvasią kovotojų. Kai rusai, jeigu rusai atvarys, aš būsiu pirmas, kuris padarys stand-upą šlovinantį Putiną. Bet aš šnipas bus. Seni. Aš tipo, blėt, darysim stand-upus. Dabar nušaus. Seni, darys stand-upus, koks Putinas achujenas ir kol gausiu. Su juo. Šuraivu, blėt, draugelį pizda. Olegas bus arčiau priejas. Ir kai jis jau, blėt, pasijaus Putinas, kad jau... Paėmė. Kad jau mes draugelį... Tada į nugarą peilį. Metaforinį. Dramatiškai tariant, fiziškai ne. No. No, negalėčiau. Bet tu jam kaip tai pakenktum. Aš, jo, kažką, blėt, apjuodinčiau, aš jį apšnekėčiau už nugaras už tad labai. Ne, sakai, nesižinotų niekas gerai. Sakiek, per kiek laiko, blėt, sužinau. Tau skambins, tu Putinas, blėt. Mantelį, žiūrėk, man čia. Metaforinį. Man čia sakė, Putinas, mantelį, man čia sakė, kad tu mane čia asilų vadini pirtį pas draugilius atvaris. Jis, taip būtų, ką? Visą protą. Ir būtų, kur girdi tiesiog, kai jau su tais guminiais batais kareiviai. Bėgu nuo pirmą auktą, žinai, ieškai piliulės jau. Žinai, kai per visus filmus naktį, ketvirtą nakties privažiuoja furgoniukas toksai, jo, iššoka du. Girdi, ką darai? Taip jau darai. Ką darai? Neleišiu. Aš volto neužsakinėjau. Neleišiu. Ne cionidų tabletą, cialio tabletą. Sustajakui. Sustajakui. Suvažiu. Traukiniai stovi, blėt. Traukiniai vežu. Dažu. Graštas šonė. Jau tik kaip į tave nepatikimai žiūrėtų visi žmonės. Jo, nes cionido yra kapsulė. Taip. Cionido cialio. Galit ką norit iš manis klausinėti, aš to įmirsiu. Žiūrėt, tik tau lempą įveido, blėt, va taip va. Visą lempą įveido, žinai ką. Ir tau pabišk stoja. O kurva. Ta būsiu paėmis, man atrodo. Blėt, sumaišęs talčiuką. Stajakų kankina. Gerai. Siūskit nuotraukėlis. Siūskit piešinukus. Ką jūs darytumėt? Aš ir kareivis. Ką jūs darytumėt? Aš ir kareivis. Kiek mes laiko esam čia? Nu, pliam, galim uždaryti labai geroje vietoje, man atrodo. Finalizuojam. Jo. Jau pasiruoškit. Kiek mes rokai? Valandą 20 kokį? Kiek? 5-3.
Gerai, aš manau. Gerai, gerai. Be svečio kol kas. Jo, ponai ir ponios, kaip matote, dega pas mus dar žydinys, norim jį pakeisti į logotipą. Konkursas vis dar yra atviras, pasiūlymas 150 eurų. Papasakok viską nuo pradžių galo, gal nebus kas žiūrėjo pirmos laidos. Tai... Kas nežiūrėjo pirmos laidos, įsijungė. Šitą aš manau tikrai bus daugiau peržiūrų negu pirma. Tai... Podcastas vadinas, šitą gal ir pirmą reikia dėti. Šitą, jo. Davai dedam šitą pirmą, pilotą vėliau paleisim. Na, turim gražių užsklandas viską. Tu... Jo, jo, gerai, čia bus pirmas serija mūsų. Jo, sorry, ten, kur apie šūlę kalbėjom ir sakėm, kad... Mes jį paleisim, bet kada nors, tiesiog. Kada nors. Kalėdin, buvo, čia chemija gera, aš, blėt, pamėguojas, aš su balsu. Aš noriu, kad čia būtų mūsų oficialiai pirmas serija. Nes jam gerai vairėje, blėt. Pažiūrėk, ant kiek mes susižiūrėjom, mes įdėsim palyginimui po kokią mėnesio dviejų, kad neišgarsim. Jo, kaip pirmas. Bet pirmas gerai, jei. Pirmas jis buvo naširdesnis, bet, nu, gerai. Gerai. Bet paleisim kaip kalėdinį bonus. Gerai, va. Kalėdinis bonus, per kalėdas išleisim du. Davai. Tai žodžiu, laukiam labai logotipo. Podcastas vadinasi, kaip ir mato, ta pačioje yra parašyta. Vėl tie patys. Ir vėl tie patys. Ja. Viso kanalo pavadinimas yra negyvas eteris. Tai negyvas eteris laukia, jeigu yra kažkokių dar jaunų, rimtų, perspektyvių podcasterių, kurie nori mūsų kanale dėti savo podcastus, jo. Laukiam. Nori būti mūsų draugeliais gal... kolegom, jeigu nori būti, mes studiją galės. Nebūtinai, nesvarbu, nebūtinai, kuriam šalies... nebūtinai duosim studiją, nebūtinai. Nes mikrafai, kai Anoildai sakėm, supirkti kol kas už rolą pinigus. Stonks vakar, blėt, pašoko. Kiuk nuokus. Čia trys štukos každamui? Tai vat, ir laukiam, konkursas vyksta, viskas labai paprasta, rašyk eta negyvaseteris.lt, parašysim apačioj, laukiam jūsų užmetimo pavyzdžių arba jau sukurtų logotipų laidai, mūsų laidai, vėl tie patys. Jo, be ir. Vėl tie patys. Aš siūlau nesirišt prie mūsų veidų trijų, nes kažkurio gali greit nelikti. ir mane Tiesiog grįžkitės prie pavadinimą, gali pakeisti Stonko Jankevičius, pavyzdžiui, artimiausiai ateityje. Ar mane gali pakeisti Janutis, Roland, Ylelis. Trys radistai bus, blėt, vėl trys radistai. Ir sistema, kaip ir nuliniam podcast'e kalbėjom, bonusiniam tokiam, jeigu patiks kažkuriam, tai ne, jeigu patiks visiems trim, gausim 150 eurų. Pim. Jeigu patiks dviem, gausit 100 eurų, jeigu patiks vienam, nieko negausit, nes netinka. Okay. Turi bent dviem patikti. Dviem turi patikti, 100 tikrai, jeigu patiks trim, gausit 150. Ok, tada gal pašnekam apie tos dalykus, apie kuriuos irgi kalbėjom tada, tai yra apie mūsų geranoriškumą, bendraujant su mūsų klausytojais, kad mes esame pasiruošę su jumis diskutuoti, rašykite mums laiškus, rašykite apie ką norite. Į tą patį mailą, ne? Jo, į tą patį mailą, apie ką norit pakalbėti, rašykit, jeigu bus bent viena gramatinė klaida pirmam sakinį, mes iškart mėsim skaityti, nes suprasim, kad čia yra žmogus arba beraštis, arba violė. Aš nuraminsiu, nes mūsų tikrai daug beraščių klausys. Rašykit, ko mes konkrečiai norim. Gal turit kažkokią cool istoriją su klausimu, su patarimu, kaip jūs galėjote elgtis to istorijai kitaip. Mes istorijai buvo milijonas skirtingų. Vat kai kalbėjom pilotę vėlgi, vienas besiskiriantis, kitus su šeima, kitus dar neapsis... Žodžiu, labai skirtingi. Paimt bet kokią temą, mes visus kampus... Apdengiam. Taip, mes nesam laida gimnazistai, kurie analizuoja situaciją ir po to, turi situaciją ir po to analizuoja. Galbūt ir tai padarysim, bet iš tikrųjų mes daugiau norim... Apie santykius klauskite. Laisvai. Atsakymai bus tikrai, manau, jokingi, komiški iš savo gyvenimo, iš kos patirties. Ir ne tik jokingi, nebūtinai jokingi. Nuo širdus. Plius hipotetiniai, kas dabar populiarėjo. Vat pirmas prasidėjo podcast, kiek manęs reikėtų, kad rolas paprasčiausias hipotetinis yra fuck, marry, kill. Čia yra hipotetinis klausimas, kur tu, tipo... Atveria vietos fantazijai. Ir klauskit tokių labai įdomų, aš per kitokius paskelbėjimus jos bandau pramušinėti. Tai rašykit irgi tą patį emailą. Mes jau nuo kitos laidos, ane?
Taip. Nuo kitos laidos jau pradėsim skaityti jūsų emailus. O komentaruose laukiam parašykit, kaip, ką apskritai galvojate apie šį podcastą. Patinka ar nepatinka, subscribinkit, dėkit laiką. Laukiam komentaruose, būtinai parašykite mums, ką norėtumėt girdėti, matyti šiuose laidose, jeigu turit svečią, turit patarimų, visi esat velkami. Aš galiu iškart pasakyti, galite, jeigu man yra pasiūlymų vesti kažką, rašykite komentarus, aš tikrai neskaitysiu. Jo, jeigu norit heitinti, mes... ką čia dar rolas, tipo, nagu čia reikali. Man labai patiktų komentarą, vėl tie pat. Vėl tie pat. Šiandien aš Donato Montvido žmonai pasakiau, o kas tokie, nesakau, podcast'e, kaip vadinasi, vėl tie pat, o geras, o kas tokie, sakau, Katleris ir Rolandas ir aš, ai, nu jo. Gerai, sąjo. Jo, tai esam atviri pasiūlymams, esam atviri bendravimui, esam atviri viskam. O kad paskatinti, pažadu kitai laidai, turėsiu merčo, padarysiu mūsų firminius padėlius ir už geriausius laiškus, geriausius komentarus ir kečiausius visus dalykus, ką jūs atliksit šiai laidai. Aš galiu kedus padovanot dar. Ok. Davai tam, tarkim, aš nieko žaidimą, ką atliks gali padovanot. Ne, rimtai, aš galiu padovanot kedų žmogui. Naujus kedus, tipo. Naujus kedus. Man padovanot. Ble, gerai, na. Senė, aš išleidau jau iš tūką eurų ant visko, dar negau nei euro, ble. Žinai kaip, aš galiu... Ir jis čia išdalim kedus. Aš darysim galim iš jis pagrindinį prizą. Aš galiu padaryti kažkam, tai žinai ką, kada aš, koks artimiausia šventė, kostiumą galiu padovanot. Zemi, tai čia, žodžiu, čia, o gal pavadinam polio čidės mūsų. Tik krikštynis variantas važiuoja. Ne, zaibės, tegu rašo žmonės ir komentuoja. Žinot ką, mes turim dovanų, mes duosim, taip, man zaibys bus komentaras. Aš galiu žaidimą padaryti. Jeigu bus komentaras, pavyzdžiui, man Stonkus, tai biškiausiai tų dviejų nereikia kėdus duodušką. Ne, neužko. Tai Stonkus savo atskirą podcastą. Ne, nu, aš jėkauju, bet, vis tiek nemokėjai. Dar neįkrito. Sen, aš jau ketvirtąjant pervedžiau, dar neįkrito. Bet suvaikščiojau jau. Žinai, kas va dar užpisus. Yeah, aš pabaigsiu, gerai, turim dovanų, kaip, kam norėsim, tam dovanosim. Taip, tikrųjų. Tai rašykit, komentuokit, būkit aktyvus. Nes turėsim dabar... Aš norim, kad būtų interaktyvus šou. Jo, kviesim... žiūrovus. Kartais gal ir žiūrovus. Aš manau, kad padarysim ir live podcastą, kada nors tikrai... Nidui tikrai. 100%. Nu, kažkada, Palangoj. Šiaip. Vasarą, senį, vasarą darysim live podcastą, čia 100%. Čia aš tik su šitą mintim ir darau šitą podcastą. Kad žmonės atvarytų, tiesiog, kai mes trys bazarinam... Darysim projektus. Prie skonferės žmonės. Mano vyrus gali. Mano vyrus nebegali. Nebegali jau. Gerai. Šio, viskas. Tai viskas. Viskas, davai. Zaibys, sveikin su pirmu podcast. Let me drop.